Tai ar greitėja laikas, ar jis sulėtėjo? Kaip jaučiatės jūs? Ši savaitė, birželio 15, birželio 21 diena, prasidėjo jaunaties energijomis dvynių ženkle. Ir kaip žinia, dvyniuose yra Urano planeta, kuri laiką greitina, mąstymą greitina, judėjimo, prekybos, bendravimo visus procesus. Tačiau Merkurijus šiuo metu yra Vėžio ženkle ir jau pasiruošęs stagnacijai, jau ruošiasi atgaliniai eigai judėti. Taigi, iš vienos pusės jaunatis dvynių ženkle, taip, kiek matome, šiek tiek. Birželio 15 dieną, šią savaitę, pirmadienį, tarsi suteikia ir naujo impulso, naujų jėgų, energijos, nes atnešė naują mėnulio ciklą. Todėl pastarosios 2 savaitės iki pilnaties iš esmės turi būti itin dinamiškos ir aktyvios. Tačiau nepamirškim, kad Merkurijus vis dėlto, kuris ir atsakingas už tą greitį, už judėjimą, už sklandžią komunikaciją, už bendravimą, už smalsumą, už mokymasi, už naujus procesus, už tą impulsą eiti iš komforto zonos. Jau kaip ir minėjau, kad vis dėlto po truputį signalizuoja apie stagnaciją. Taip, taigi likusios savotiškai jau paskutinės dienos, paskutinės savaitės, kada turime nebijoti prisiimti atsakomybę už savo idėjas, už savo naujus planus ir realizuoti visus savo sumanymus. Tai pagrindinė savaitės tema iš tikrųjų yra Veneros ir Plutono aspektas. Venera visai neseniai birželio 13 dieną įžengė į Liūto ženklą, bet turi stiprią įtampą su Plutonu Vandenio ženkle ir ši įtampa reiškiasi per visą savaitę, turi mums įtakos, bet tikslus aspektas formuojasi birželio 17 dieną. Ir iš tiesų jau nuo birželio 13 jausmai tampa ryškesni. Norisi juos parodyti, be abejonės kyla ir daugiau reikalavimų mylimam žmogui. Tai yra pozityvių dalykų, kalbant apie meilę dėl Veneros padėties Liūto ženkle. Tačiau, kadangi yra įtampa su Plutonu planeta, vadinasi, į paviršių ima kilti visa tai, ką slopinome ar ignoravome, ir tai turi įtakos finansams bei santykiams. Ir iš tiesų šis periodas yra nelengvas, šita įtampa yra sudėtinga ir tiesiog atveria akis, kuriuose santykiuose trūksta gyvybės, kur už meilę bei pripažinimą mokame per didelę kainą, kur laikomės to, ką jau laikas paleisti. Tad būkite dėmesingesni visą savaitę toms sritims ir nepriimkite finansinių sprendimų vedami emocijų. Na ir savaitės vidurys be abejonės tai yra įtampos pikas ir Venera Plutonas kartu su aukštesnėmis planetomis sudarys tokią ypatingą konfigūraciją, kai pinigų ir santykių sritis taps ypač aštrios. Taigi
rekomenduoju stebėti, kas vyksta jūsų gyvenime, kokie įvykiai, kokios lydi emocijos, kokios kyla mintis. Stebėkite savo mintis ir iš tiesų didelės investicijos šiuo metu yra rizikingos. Nors palankiomis aplinkybėmis ateityje gali atnešti gerų rezultatų. Tačiau nepraraskite blaivaus proto. Na, artėjant savaitgaliui taps lengviau ir, kaip žinia, Saulė jau žengs į Vėžio ženklą. Birželio 21 dieną mūsų laukia stebuklingiausias metų periodas. Tai ir metų vidurys, tai vasaros saulėgrįža tikroji, kai Saulė žengs į Vėžio ženklą apie vidurdienį. Ir tai bus beje labai galingos energijos diena. Ir jei jaučiatės išsekę, ruoškitės jai iš anksto, neišbarstykite savo energijos, kaupkite. Beje, ši jaunatis Dvynių ženkle įvyko būtent astrologinėme 12 būste. Taip, matote, skaičiukas, nežinau kaip jums čia parodyti. Žodžiu, 12 būste, kuris kalba iš tiesų apie energijos kaupimą, apie dvasinį augimą, asmenybės paaugimą. Tai yra kolektyvinės tokios energijos, apie tokį poilsį ir susitelkimą bylojančios energijos. Ir labai svarbu žinoti, ne kiek kokiame ženkle vyksta jums asmeniškai jaunatis ar bet koks kitas procesas. Daug svarbiau yra, kokį asmeniškai būstą liečia jūsų horoskope, kokiame būste tai atsitinka. Tai asmeniškai man sutampa kolektyvinė energija su bendra ir su asmeninė, o jums siūlau pasižiūrėti, pasiskaičiuoti, kokiame būste yra Saulės Mėnulio jungtis 25 laipsnyje Dvynių ženkle. Jeigu tai gebate pasižiūrėti, tai komentuokite ir kokiame būste tai vyksta, ir arba bent jau savo zodiako ženklą, nes kitame įraše aš pasidalinsiu konkrečiomis rekomendacijomis tiek zodiako ženklams, tiek būstuose, kokios tai yra energijos ir ką reikėtų veikti artimiausias 2 savaites. Tuo labiau dar pasiūlysiu dar vieną labai svarbų dalyką, kaip galima prognozuoti, pakreipti savo svajonių manifestaciją tinkama linkme. Norintiems sudarysiu asmeninį simbolį, ženklą, sielos kodą būtent šiems metams, birželio mėnesiui ir šiai jaunačiai, vasaros saulėgrįžos jaunačiai. Taip kad rašyk komentare, kad nori, komentuok savo būstą, savo ženklą ir pasek mane, lauk kito įrašo.